šioje šventovėje, Dievo akivaizdoje, tariama priesaika. Prisiekiu tave mylėti, prisiekiu tave gerbti. Ir sakyti, ačiū tau Dieve už Mantą, ačiū tau Dieve už Ievą ir tai, kad leidai mums išgyventi drauge ir kartu. Jūs pakvietėte vienas kitą į didžiąją gyvenimo kelionę. Šiandien jūs žinot dalinai vienas kito jau silpnybės, metams bėgant sužinosite jų daugiau. Paversti kiekvieną gyvenimo dieną šventę reikia ne trupučio, reikia atiduoti daug. Meilė maloninga, ji nepavedi, nesididžiuoja, neišpuiksta, nesielgia netinkamai, neieško savo naudos, nepasiduoda piktumui. Klausaisi atrodo taip paprasta, bet tai įgyvendinti reikia nemažo pastangų. Nes toje vietoje, kur stovite, jūs stovi poros, kurios švenčia ir 60 ir 70 metų sukaktis. Ir gražiausios priesaikos turbūt tų jubiliatų. Kai jie nebesako prisiekiu ir pasižadu, jie sako, tu žinai, kad aš visą gyvenimą tave mylėjau ir mylėsiu. Kiekvieną vakarą pasibučiuojame lyg atsisveikindami, nes vienas galime ir neprabusti, o kiekvieną rytą bučiuojame vienas kitą, kaip Dievo duotybė, dar dieną dovana buvimą kartu. Man ir Dievą linkiu jums bučiuoti ne šventėm, sukaktim, o tai bučiuoti vienas kitą rytą ir vakarą. Aš, Mantas, imu tave, Ievą, savo žmoną. Aš, Ieva, imu tave, Mantai, savo vyru. Braidykite tvirtai sukibę rankom, audra, kai netikėtai gąsdins tamsoje. Jums vartai atviri, vingiuoti labirintai. Mus prisiminkit, norėsim būti šalia.